Verslininkai tikisi, kad įgyvendinus nacionalinio susitarimo projekte įrašytą nuostatą, jog įmonių pelno mokestis mažės nuo 20 iki 15 procentų, o smulkiosioms jis sumenks nuo 13 iki 7,5 procento, sunkmetį išgyventi bus lengviau. Sutarta, kad nacionalinėme susitarime bus įrašyta, kad bus sprendžiamas klausimas dėl pelno mokesčio sumažinimo iki 15 procentų, tai yra bazinis pelno mokesčio sumažinimas nuo 20 procentų iki 15, o mikroįmonėm, kurios šiandien apmokestinamos 13 procentų, kaip įvarta neviršėjo 500 000, tai joms bus sumažintas iki 7,5 procentų. Kitas dalykas, kuris labai svarbus nacionaliniam susitarime, tai kad smulkiam vidutiniam verslui bus taikomos priemonės tuo atveju, finansinės priemonės, jeigu dėl ekonominės sunkmečio būtent reikės atleisti darbuotojus, tai tiem darbuotojam bus taikomi viešieji darbai. Po pirmadienį vykusių derybų dėl nacionalinio susitarimo ir verslininkų atstovas ir ministras pirmininkas sakė, kad dėl esminių dalykų susitarti pavyko. Tačiau profsąjungų atstovai, pripažindami, kad į susitarimo projektą pavyko įtraukti nemažai svarbių dalykų, tvirtina, jog derybų procesas dar nesibaigia. Sutarėm, kad artimiausiu metu baigiam tą redagavimo procesą derybininkų lygį. Toliau organizacijos imasi ir apsisprendžia dėl savo pozicijos. Tai tame yra pliusas, kad siekiama apimti visus visuomenės sluoksnius ir didelis pliusas, kad stengiamasi kuo mažiau sumažinti tiems, kurių uždarbis arba išmokos yra mažos. Antras pliusas profsąjungoms pavyko išsiderėti, kad nacionalinio susitarimo galiojimo metu nebus keičiami darbo santykius reglamentuojantys teisės aktai. Darbo kodeksas nebus keičiamas, bet trišalės tarybos sutikimo. Procesas derybų vyksta, jis nesibaigė. Nemažai mūsų pageidavimų yra įtraukta į susitarimo projektą, tačiau mes turim kai kurių ir pataisų, dėl kurių dar dirbsim šią savaitę, kitą savaitę. Nacionalinėme susitarime, kuris, kaip vilėsi premjeras, gali būti pasirašytas jau spalio 28-ąją, vyriausybė įsipareigotų kitais metais nedidinti mokesčių verslui bei nekeisti darbo kodekso. Bet ji tikisi, kad socialiniai partneriai pritars nevienareikšmiškai visuomenės vertinamiems biudžeto lopimo būdams, sodros įmokų padidinimui 2 procentais bei kone visų socialinių išmokų mažinimui.